Šiandien esam čia, kadangi mes rengiame iniciatyvą, tai vaikai vaikams, vaikai piešia paveikslus, o mes juos opciono būdu parduodame ir skiriame vaikams. Tai šiandien esam būtent tam, kad vaikai nupieštų paveikslą ir parduotas paveikslas būtų, paveikslo pinigai būtų skirti Rimanto Kukėno paramos fondui. Pirmasis kartas įvyko vaikų gynimo dienos proga, vaikų dienai sugalvojom tokį konceptą, kuris mums tikrai pasiteisino ir tą tradiciją tęsim toliau. Čia turbūt su mūsų darbu labiausiai yra susiję, su įmonės veikla, kadangi užsiemom automobilis prekybą, tai bandėm šitos du dalykus sudėti į vieną vietą. Iš tiesų labai daug emocijų. Nes ne kiekvieną dieną tenka būti tokioje aplinkoje, bet labai smagu matyti, kai vaikai įsitraukia, piešia, džiaugiasi, smagu. Man asmeniškai tai buvo pirma patirtis, tai sunku pirmą kartą teisingai suprasti viską, bet iš tikrųjų, kaip Vaida minėjo, tai tikrai veda į priekį matyti tų vaikų motivaciją, užsivedimą ir kai jie randa džiaugsmą paprastuose dalykuose visiškai. Miglutė, tu man paskambinai ir pasiūlyjai, kad ar galėčiau prisidėti prie tokios gražios iniciatyvos ir nupiešti paveikslą, tematiką automobilis po žvaigždėtų dangum. Tikrai labai norėjau, nors nelabai turėjau laiko, bet pasiruošimui, bet per naktį, nes tikrai negaila laiko ir atvažiavom. Labai džiugu, kad vaikučiai galėjo prisidėti prie paveikslo patobulinimo. Iš tikrųjų, vaikai, tas laikas gal ir greitai praėjo mums, bet tiems vaikams, manau, įsimintinas buvo laikas ir tikrai džiugu, kad vaikai taip įsitraukė į šitą veiklą ir prasiskaidrina jų diena ir juos gali matyti visai kitokius. Tuo pačiu norėčiau padėkoti Stella Auto įmonei, kuri prisidėjo prie šitos iniciatyvos ir skatinu kiekvieną prisidėti taip pačiai. Tikrai galim patvirtinti, kad jausmas išties geras. Nemeltų į tą tradiciją, kaip ir sakiau, norim tęsti toliau ir tikrai raginam visus prisidėti, sugalvoti konceptą, kurio galėtų būti lygiai taip pat naudingi, nes reikia tikrai įdėti nedaug, o parama iš tikrųjų labai juntama.